Artėjant pasaulio čempionatui ir toliau ginčijamės įvairiomis temomis ir viena iš jų kartu su Ryčiu Vyšniausku ir Kęstu Rimkumi, vieną iš jų aptarsime Mindaugo Kuzminsko, daug kas taip kvestionuoja paskutiniu metu sportinę formą. Na, daug kas atsigrįžė, sakykime, į 2017 metų čempionatą Europos, kuris buvo, galima sakyti, vienas iš Lietuvos rinktinės vedlių, lyderių, po daugiau nei 15 taško per rungtynes. Dabar ta statistika kol kas nėra tokia įspūdinga. Ir na, vėl karjeros laiptais irgi kažkiek galima sakyti, Kuzminskas per pastaruosius tuos porą metų nuvažiavo iš New York Knicks, na, į Olympiakos, ne, aišku, ne į Kėdainių Nevėžį ar kažkur tai, bet sakykime, na, pasigendama jo galbūt kaip lyderio vaidmens ir kodėl manote taip nutiko ir ar čia kažkokie tai pavojaus varpai ar ne? Aš manau, kad ne. Manau, kad nereikėtų lyginti su 2017-aisiais. Toje komandoje nebuvo Domanto Sabonio ir Mindaugas Kuzminskas turėjo šiek tiek kitokį vaidmenį. Dabar komandos žaidimas yra statomas kitaip, statomas aplink Joną Valančiūną ir Domantą Sabonį, o visi kiti yra tarsi pagalbininkai. Iš Mindaugo Kuzminsko galbūt norisi, kai jis gauna kamuolį laisvas prie tritaškio linijos, kai Domantas ar Jonas sutraukia du žmonės, kad geresnių procentų tiesiog pataikytų tuos metimus. Bet tai galbūt ir bus čempionate, aš to nesiečiau su kažkokia prasta forma. Gan įprasta, kad pasirengimo cikle daugelis krepšininkų nedemonstruoja labai gero pataikymo procento. Nematau labai blogos kažkokios situacijos, tiesiog keičiasi mano akimis jo vaidmuo rinktinėje ir jis daugiau galbūt tampa pagalbinių žaidėjų. Jis bus panaudojamas turbūt ir ketvirtoj pozicijoje pakeisdamas Domant arba Domantui slenkantis į vidurio polio poziciją, kai Valančiūnas ilsėsis, tai rodikliai tikrai bus kuklesni, bet aš pilnai tikiu, kad jis duos tai, ko reikia pasaulio čempionate. Galų gale pridėkim ir tai, kad Marius Grigonis žengė per tuos dviejus metus, nežinau, ne du žingsnius į priekį, dešimt žingsnių į priekį ir mes dabar jau turim, galima sakyti, lyderį atakuojančio gynėjo pozicijoje, kas vėlgi keičia planus, keičia trenerio sistemą. Aš manau, net čia vasarą treneriui pakeitė daug planų, nes net prieš šią vasarą turbūt niekas, nors ir po gero labai sezono Grigonio Žalgirį nelabai kažkas turbūt tikėjosi, kad na, ant tiek jis gerai jausis ir rinktinėje, ar ne? Ir atrodo, kad per tuos metus tas kokybinis šuolis na, įvyko milžiniškas. Tai mat visus šitus dalykus sudėjus, man atrodo, natūraliai Kuzminskui kaip puolimo žaidėjai tiesiog lieka mažiau metimų, galbūt ir mažiau minučių ir dėl to aš nenorėčiau lyginti su 2017-ais, kitas kontekstas buvo. Kita vertus, 2017 metais Kuzminskas tikriausiai buvo savo sportinės karjeros pike, aš taip manau, vėl New York Knicks komanda neatsitiktinai jį tada pakvietė. Dabar aišku, Ryčiui galima pritarti, nes Lietuvos rinktinės puolimo opcijos yra iš tikrųjų pirmas duoti kamuolį Jonui Valančiūnui, turbūt antras gal Domantui Saboniui, trečias variantas tikriausiai eina atakuojantis gynėjai, nes ne tik Marius Grigonis, bet ir Rokas Gidraitis pakankamai dažnai gauna kamuolį ir jo taškų vidurkis kontrolinėse rungtynėse yra kaip ir Mindaugo Kuzminsko apie 7. Dar nepamirškime, kad žaidėjai irgi žaidžia 2 prieš 2 ir iš tikrųjų Mindaugas Kuzminskas turi pasislinkti šiek tiek toliau prie tritaškio krito. Toje akis bent jau pirmosiose keliariuose kontrolinėse rungtynėse, kad jiems visiškai nesisekė žaisti nugarai krepšį ten. Bet galvoju, kad taip ko gero ir nebus čempionate. Ten neturėsis tiek daug progų bandyti žaisti vienas prieš vienas, centruodamas. Na taip, jeigu dar žiūrėtume į ataką, tai aš čia kažkas problemas nematau. Mes, kaip ir sakėm, turim tų taškų rinkėjų, turim galbūt kitokį žaidimo patį modelį ir vėl žiūrint į taškus, tai Kuzminsko renkami taškai ten virš 8 ir nėra blogai. Ganėtinai stabiliai, niekur labai neišauna, ten buvo rungtynės 12 taškų, buvo 5-6, apie 8-9 tai visada į renka, bet man labiau galbūt krenta į akis tą silpnoką gynybą ir ypač jeigu kalbame apie ketvirtą numerio poziciją, tai man kažkaip tai šiek tiek toje pozicijoje neramina, jeigu žaisim prieš tikrai na, tvirtesnius vyrukus ir, tarkim, Domantas Sabonis, matėme ir pasiruošimo etape būdavo, kad prisirinkdavo tų traumų, po pražangų ir jeigu reikės, tai, tarkim, Kuzminskui ten ilgiau žaisti, tai aš matau, kad čia varžovai galėtų atakuoti, tarkim, Lietuvos rinktinę. Čia nėra naujas dalykas, tai ne naujas faktas. Ne už gynybą pagrindė vertinamas, o už kaip tik savo puolimo talentus ir visada buvo tie tam tikri trūkumai, ypač jeigu kalbam apie žaidimą sunkio krašto pozicijoje, kai varžovai, na, tarkim, Australija išeina kartais vienam penkete su dviem centrais, tai taip, tada gali būti baudos aikštelį stumdantis kažkokių
problemų. Kitos komandos žaidžia irgi su lengvesniais žaidėjais toj pozicijoje, tada jau ir Kuzminskas galbūt kitaip atrodytų. Aš gal ne visai sutinku su tuo vertinimu dėl to, kad buvo karjera pike prieš ten trejus ar kiek metų, kai rašėsi su Niksais, o dabar jau neva tai leidžiasi. Neskubėčiau tikrai su tokiam išvadom pagal amžių. Tarsi dar tikrai nėra priežasčių, kodėl turėtų jį leistis. Tiesiog, traumų kažkokių nebuvo. Taip, buvo galbūt prasti sezonai kol kas toje Olimpijoje turbūt. Žaidė galbūt ne savo aplinkoje, sakykime taip. O kur dabar yra Mindaugas Kuzminskas kaip žaidėjas, aš asmeniškai vertinsiu na, bent pusę sezono Olimpiakose pasižiūrėjęs. Tada man bus galbūt aiškiau, ar tikrai Olimpijoje nebuvo jam tinkama aplinka ir tinkamas treneris, ar tiesiog jis pats jau kažko nebesugeba taip gerai, kaip mokėjo anksčiau. Kai pamatysiu Olimpiakose, kažkiek daugiau galima bus sakyti. O dėl rinktinės, tai dėl suprantamų priežasčių vaidmuo yra kažkiek kuklesnis su gynybo, aš sutinku. Bet niekada nebuvo labai geras gynybos žaidėjas, jau turbūt ir nebus. O kaip jūs įsivaizduojat, koks jau bus vaidmo, kiek minučių, kiek galėtų taškų? Aš tai manau, kad labai priklausys nuo formos. Man tai patinka tuo Lietuvos komanda, Lietuvos rinktinė, kad kaip ir turbūt daug metų anksčiau ir taip yra ir dabar, kad ten niekada tu negali būti garantuotas dėl minučių aikštė, jeigu praeitas rungtynės gerai sužaidyti ir kitose daug žaisi. Yra daug žaidėjų, kurie gali iššauti tam tikrais momentais, tam tikromis palankiomis aplinkybėmis susikloščius prieš tam tikrą varžovą ar ne. Ir manau, kad tas pats ir Kuzminskas gali atrasti prie kažkuriuose rungtynėse labai palankų savo varžovą ir ten galbūt ir bus jisai to lyderiu, nes tikrai yra tas žaidėjas, kuris gali įmesti ir 20 taškų, jeigu ten Bulanovas ar ne, nėra taškų darimo mašina, tai tarkim Kuzminskas na, tikrai yra tas žaidėjas, kuris gali puolime. Bet jeigu kalbant apie konkretų vaidmenį, nežinau, nu vis tiek apie 20 minučių turbūt Kuzminskas bus aikštėje, galbūt ir daugiau viso čia. Aš manau, ne tik nuo formos, bet nuo varžovo labai priklauso. Aš manau, pavyzdžiui, su Australija greičiausiai sunku bus surasti jam 20 minučių, bet taip. Su Kanada, pavyzdžiui, kurie kanadiečiai turi labai lengvą priekinę liniją, greičiausiai galės ir daugiau žaisti su Kuzminsku ir Saboniu dažniau pastatyti centru. Aš taip įsivaizduoju. Ir tuo pačiu spėju, kad vienas kažkokias stiprias rungtynės čempionate Kuzminskas sužaisti yra ten 12 ar 15 taškų mačas, jis tai tikrai gali padaryti. Bet ten įspūdingo vidurkio nesimsiu prognozuoti. Aš manau, kad logiška spėti apie tuos pačius 6-7 taškus ir 15-17 minučių. Aš taip prognozuoju. Jo, nors prieš dviejus metus ar ne, jisai buvo antras po Jono Valančiūno. Jo, bet mes jau kalbėjom kodėl tai buvo. Taip, aišku, dabar vaidmuo smarkiai pasikeitė. Aš galvoju, kad vis tiek dar jisai turėtų iššauti, jo turėtų pakilti rezultatimų vidurkis. Jam, net jeigu jisai žais 20 minučių, manau, kad kokį 10 taškų tai turėtų rinkti vidutiniškai. Aišku, viskas priklauso nuo aplinkybių. Tai žiūrėk, tada Valančiūnas 15, Sabonis 10, Grigonis 12, dar jeigu Kuzminskas 10. Tai jau 60 manau, kažkur turim, po 100 darysim. Na taip. Ir sargali gal darys parungtynių. Aš tai sutinku irgi su Ryčiu, kad man irgi labai įdomu bus pastebėti Olimpiakose Kuzminską žaidimą ir manau, kad tai jam bus na, toksai arba vėl kažkoks tai šuolis į viršų, arba tada jau mes pamatysime, kad galbūt ir jau su Kestu reiks sutikti, kad jau po truputį leidžiasi karjerą, nors neatrodo, kad dar taip galėtų būti, bet tiesiog kol kas palinkėkim turbūt gero pasaulio čempionato ir kad mus džiugintų savo taškais, o po to ir gerą sezoną Olimpiakose.